Norėdami pradėti dalyvauti B3 žaidime, prisijunkite prie savo turimos orakulo paskyros. Jei jos neturite, prisiregistruokite ir susikurkite paskyrą. Būdami savo paskyroje, spauskite puslapio viršuje esančią ikonėlę B3. Patenkate į žaidimo platformą. Viršuje pateikti pagrindiniai B3 principai. Trumpai apie juos. B3 – tai turnyro principų vykstantis žaidimas tarp žmonių. Tai reiškia, kad jūs žaidžiate ne prieš lažybų bendrovę, o prieš turnyre dalyvaujančius žaidėjus. Žaidėjai pasirenka turnyrą ir sumoka vienodo dydžio dalyvio mokestį, kuris yra konvertuojamas į žetonus. Žetonai naudojami atlikti statymams už siūlomus įvykius. Pasibaigus visiems turnyro įvykiams, žaidėjai, gavę didžiausią žetonų kiekį, pasidalina turnyro prizinį fondą, kuris priklauso nuo dalyvaujančių žaidėjų skaičiaus. Čia matote siūlomų turnyrų sąrašą. Prie kiekvieno turnyro rasite pagrindinį informaciją, kada turnyras prasideda, kokia tai sporto šaka, kokios lygos turnyras. Taip pat pamatysite turnyro kainą. Šiuo atveju kaina 10 litų plus 1 reiškia, kad 10 litų keliauja turnyro prizinį fondą, o 1 litas yra administracinis mokestis. Pasirinkus norimą turnyrą, spaudžiamas mygtukas registracija. Čia matome pagrindinę konkretaus turnyro informaciją. Prizinis fondas priklauso nuo užsiregistravusių žaidėjų skaičiaus. Šio konkretaus turnyro kaina 10 litų plus 1. Tai reiškia, kad prizinis fondas bus šios sumos ir dalyvių skaičiaus sandauga. Taip pat matome, kada prasideda registracija į šį turnyrą, minimalų bei maksimalų galimų žaidėjų skaičių. Jūsų gautas žetonų kiekis parodo, kokią sumą žetonų jūs gaunate už sumokėtą dalyvio mokestį. Juos skirsite statymui atlikti. Taip pat čia pateikiami reikalavimai turnyrui. Mažiausias galimas bendras statymas kiekvienam įvykiui nurodo, kokį minimalų žetonų skaičių jūs turite panaudoti kiekvienom turnyro varžybom. Visos varžybos turi savo papildomus įvykius. Turimus žetonus jūs galite paskirstyti ant visų norimų siūlomų įvykių, tačiau panaudojant šiuo atveju ne mažiau 500 žetonų ir nedaugiau kaip 1500 žetonų kiekvienoms varžyboms. Čia pateikiamas registracijos pabaigos laikas. Jam pasibaigus, žaidėjai turnyra nebus priimami. Nepanaudotų žetonų daugiklis nurodo, kad tuo atveju, jei jūs neištatysite visų savo turimų žetonų, likę nepanaudoti žetonai dauginsis iš šiuo konkrečiu atveju 50%. Tai yra, jūs neteksite pusę savo nepanaudotų žetonų. Pavyzdžiui, jūs kiekvienoms šio turnyro varžyboms skiriate po 500 žetonų. Tai reiškia, kad iš viso panaudojate 2000 žetonų. Likę nepanaudoti 2000 žetonų dauginasi iš 50% ir virsta 1000. Taigi, rekomenduojame panaudoti visus turimus žetonus. Įvykių skaičius turnyre nurodo, už kiek unikalių varžybų yra siūloma lažintis konkrečiame B3 turnyre. Dar kartą primename, kad jūs neprivalote savo žetonų statyti tik ant pagrindinių varžybų koeficientų. Kiekvienos varžybos turi savo papildomus įvykius, už kuriuos jūs taip pat galite lažintis. Norėdami užsiregistruoti į patikusį turnyrą, spauskite užrašą registruokitės ir žaiskite. Jūs jau esate B3 turnyre. Dabar viskas vyksta kaip ir paprastose lažybose, tik statymams naudojate ne pinigus, o žetonus. Čia matote pagrindinius rungtynių koeficientus, o dešinėje pusėje papildomus kiekvienų varžybų įvykius. Pasirenkate vieną ar kelis įvykius iš kiekvienų varžybų. Dešinėje pusėje pasirinkti įvykiai atsiranda B3 kortelėje. Prie kiekvieno įvykio įveskite norimą joms skirti žetonų kiekį. Primename, kad šiame turnyre vienoms varžyboms būtina panaudoti ne mažiau negu 500 ir ne daugiau negu 1500 žetonų. Sėkmės atveju pastatytų žetonų skaičius dauginsis iš jūsų pasirinkto lažybų koeficiento. Šiose lažybose įvykiai nėra kombinuojami. Visi statymai yra vienetiniai. Taigi, kiek atspėsti įvykių,
priklausomai nuo statytų žetonų kiekio ir pasirinktų koeficientų, tiek žetonų turėsite turnyro pabaigoje. Jums nebūtina atspėti visų pasirinktų baigčių. Jūsų tikslas – turnyro pabaigoje turėti daugiau žetonų už kitus turnyro dalyvius. Atlikus norimus statymus, be trys kortelės apačioje jūs pamatysite, ar dar liko nepanaudotų žetonų. Taip pat panaudotų žetonų sumą bei galima galutinį žetonų skaičių, kurį turėsite pasibaigus turnyro įvykiams, jei visi jūsų pasirinkimai bus teisingi. Jei savo pasirinktų statymų esate pilnai patenkintas, spauskite užrašą statymas turnyre. Atsiradus lentelėje, jūs arba patvirtinate savo statymą, arba galite grįžti ir pakoreguoti pasirinkimus. Jei pasirinkote mygtuką statymas, sveikiname, jūs jau esate B3 turnyro dalyvis.